Kaip tau sekasi tvarkytis su savo vaiko elgesiu mokykloje? Ne pirmą ir jau ne antrą kartą susimuša su klasiokais. Aš pavadinčiau tai nusikalstamu susivienijimu. Prieš šeimą, kuri yra turtingesnė, kuri yra geresnėme socialinėme sluoksnėje. O kas tau svarbiausia yra gyvenime? Man pinigai. O kiek tu uždirbi? Tai vat mažai. Mes turime porą auklyčių, turime ir porą namų tvarkytojų. Kai išėjau į dekretinės atostogas, dar kaip ir negrįžau iš jų. O kiek vaikui? Vaikui 11 metų. Moteris gali visai nedirbti, ar ne, ir nieko nesirūpinti, ir už ją viskas yra padaryta. O kas turi viską sužiūrėti? Kas turi visus sureguliuoti? Dabar išgyvenam iš tikrųjų sunkiausią laikotarpį. Yra blogai santykiuose, nemeluosiu. Dabar yra mūsų geriausias laikas. Renesansas? Jo. Jisai yra praėjęs Minnesota. Grįžęs prie alkoholio problemų. Šiaip aš gerčiau visą dieną. Bet, reik dirbti kažkiek vis tiek. Mano charakteris yra truputį kreizi. Aš pjoviau, aš persipjoviau venas visas. Tiesiog ten, sakiau viskas. Ar yra tiesos, kad jūsų šeima vos neišyro dėl neištikimybės? Moteris yra daiktas. Šalia vyro. Kaip pakrovėjas, iš tikrųjų. Pakrauna, kai jos nėra... Pasieškai, kur kitur pasikrauti. Kiekviena moteris turi mokėti nusileisti. Pažaboti tą savo ego ir pažaboti ir savo svajones. Mes ir susipažinom labai įdomi mūsų istoriją. Iš pradžių galvojau toks simpatiškas vyrukas, tik matau, kad biški trūkės. Supranti? Mes bučiavomės visą laiką, supranti? Man atrodo, visi santykiai būtų puikus, jeigu ne jo motina. Jinai yra bjauri boba. Kai dideli berniukai pradeda kištis mažų berniukų reikalus, tai mes nueinam į tą patį lygį, kaip ir tie vaikai smėlio dėžėje. Tai, kaip suprantu, neseniai grįžai iš kelionės? Jo, sekundėlė, gerai. Kaip sekėsi? Tu. Dubajaus? Ne, sekundėlė, aš atsiprašau, Rolandai, aš tai prašau vieną žinutę. Ir galėsim filmuoti. Taip. Iš parodos grįžai neseniai? Jo, aš turėjau tarptautinę bylą ten tokią. Kur? Gerai, galima, ne? Armandas, aš esu? Armandas. Klausyk, tu, kaip suprantu, advokatų dirbi ir geriečiams, ir blogiečiams. Svelnio advokatas esi, galima tau tai pavadinti? Ką reiškia geriečiai, ką reiškia blogiečiai? Kol teismas neįrodė, visi yra geriečiai, ar ne? Tai aš dirbu tik su geriečiais. O jeigu teismas nusprendžia, kad tai yra blogiečiai, advokatas su jais darbų nebeturi. Gal perkim prie šeimos. Kaip tavo santykiai šeimoje dabar? Aš esu pats geriausias vyras. Aš manau, kad tokių vyrų reikėtų paieškoti, nes vienas dalykas, reikia pasižiūrėti į tai, kad moteris gali visai nedirbti, ar ne, ir nieko nesirūpinti, ir už ją viskas yra padaryta. Čia pas jūs taip yra šeimoje? Aš nežinau, man atrodo, visi tą puikiai mato. Yra vienas žmogus, kuris yra atsakingas už visą šeimą, ir yra žmonės, kurie toje šeimoje mėgaujasi gyvenimu. Tai aš labai sunkiai daug dirbu, aš visada svajau ir norėjau, kad mano šeima tokia būtų, aš norėjau, kad jie taip gyventų. Ir kartais tas norėjimas tavo daryti gerą priveda prie blogų dalykų. Žmonės išlempa ir jiems tada pasidaro blogą, jie nori dar daugiau. Jūs esate ta moteris, kuri laiko visos keturias šeimos sienas? galima ir taip pasakyti, iš tikrųjų. Taip, ir daugelis galbūt pasakytų, kad tai yra... Lengvas darbas kažkoks, kad vat, moteris, kuri augina vaiką, kur, žinot, kiti juokiasi iš tų moterų, kur pasirašo pas save ten socialiniuose tinkluose, dirbu mama. Bet žinokite, tai iš tikrųjų yra labai labai sunkus darbas. O kodėl? Žinot, viena yra dirbti mama, kita yra dirbti ir mama, ir namų tvarkytoja, ir virėja, ir kepėja. Tai jūs viską darot? Kaip, aš žinoma, kad mes turime pagalbą. Turime jos nemažai, iš tikrųjų, tos pagalbos. Kas jums padeda? Mes turime porą auklyčių, turime ir porą namų tvarkytojų, bet žinot... Tik porą. Kuo daugiau yra tų žmonių, taip, kurie padeda, o kas turi viską sužiūrėti, kas turi visus sureguliuoti, kad viskas būtų paruošta, padaryta Armando kostiumai, kad būtų laiku parvežti iš valyklų, kad viskas būtų išlyginta, tvarkinga. Bet jūs spėjų dar ir dirbat, ar ne? Aš galėčiau ir tai pasakyti, iš tikrųjų, kai išėjau į dekretinės atostogas, dar kaip ir negrįžau iš jų. O kiek vaikui? Vaikui 11 metų. Tikrai aš pati baigus verslo vadybą, tai
kartais truputėlį buvusiems kolegoms padedu ir, na, galėčiau pasakyti, kad dirbu pusę etato iš tikrųjų. Okay. Kuom? Verslininkė. Tai buvo pasišeima krizių? Krizė yra, žinot, krizė ant kiekvieno kampo. Požiūrio klausimas, kaip tu žiūrėsi į problemą. Ar tu žiūrėsi kaip į krizę, ar tu žiūrėsi kaip į iššūkį. Aš žiūriu į viską kaip į iššūkį. Kai esi su žmogumi 13 metų, labai greitai praeina 3 metai, kuriuose yra meilė, 3 metai, kuriuose praeina susižavėjimas, 3 metai, kuriuose ateina branda, mes jau turim 9 metus, nu ir dar pridėkit, kiek yra, tada jau prasideda vargas. Vargas. Ir darbas. Ir darbas. Taip. Tai mes esame dabar darbinėme santykių etape, kai namuose darbas, darbe darbas, visur darbas, tai sunkiai ir ariam. Mes iš tikrųjų su Armandu esame na, labai laimingi ir man labai pasiekė, kad aš turiu tokį nuostabų vyrą, kuris... Okei, palauk, bet sako, nebūna namų be dūmų, ar ne? Negi tai viskas idealu? Nežinoma, kad tikrai nėra viskas taip jau idealu. Aišku, kad pasipykstame ir būna ir tų konfliktų. Pasipykstame, na, žinoma, kad ir dėl vaiko auklėjimo, nes... Mes gal šiek tiek skirtingai matome, kaip turėtų tas auklėjimas vykti. Kaip jūs matote? Aš manau, kad vaikas turi aukti meilėje ir jisai turi aukti, kai jam sutiktos visos sąlygos tobulėti. Aš, pavyzdžiui, savo vaikui stengiuosi nesakyti ne. Nesvarbu, ko manęs prašo, aš noriu jam viską suteikti. Kartais būna sunku, aš neslėpsiu, bet iš tikrųjų, aš manau, kad mes su Armandu esame labai gera komanda. Aš labai nemėgstu, kai su vaikais yra elgiamasi kaip su vaikais. Taip mes visi esame buvę vaikai, ar ne, bet su perspektyva būti suaugusiais. Man, pavyzdžiui, mano 11 metų vaikas, man jis jau yra vyras. Aš esu griežtas tėtis, konkretus tėtis ir šneku ir bendrauju su savo vaikais kaip su lygiais. Vaida Petkevičiūtė klausia tavęs, kaip tau sekasi tvarkytis su savo vaiko elgesiu mokykloje? Pastaruoju metu buvo pastebėta, kad jis ne pirmą ir jau ne antrą kartą susimuša su klasiokais. Žiūrėkit, čia yra vėl. Aš pavadinčiau tai nusikalstamų susivienijimų. Prieš šeimą, kuri yra turtingesnė, kuri yra geresnėme socialinėme sluoksnėje ir jos vaikas yra lygiai taip pat puolamas, atsiprašant kitų žmonių. Gerai, pasakysiu taip, labai paprastai. Žiūrėkit, mano vaikas yra vaikas, ar ne, jam yra 11 metų, jis nėra vyras, jis nėra suaugęs. Ta prasme, jis elgiasi vaikiškai, nes visi vaikai visą gyvenimą taip elgdavosi. Taip aš esu matęs baisių dalykų, aš esu buvęs Kongo demokratinėje respublikai ir aš mačiau, kai ten yra vaikai mokomi žudyti su mečetėmis, su tvelvais ir ten su kalašnikojais, ar ne. Bet supraskit vieną dalyką. Kai maži berniukai mušasi, visą gyvenimą tai būdavo. Bet kai dideli berniukai pradeda kištis mažų berniukų reikalus, tai mes nueinam į tą patį lygį, kaip ir tie vaikai smėlio dėžiai. Kas yra laimė? Jums. Šeima. Ar ne? Šeima. Šeima, geri santykiai su vyru, gražus namai, kelionės, kažkokie bendri pomėgiai. Ar tu esi laiminga? Taip. Labai. Čia žmogus klausia, pavyzdžiui, ar yra tiesos, kad jūsų šeima vos neišyro dėl neištikimybės ir kieno tai buvo? Mano gyvenime daug moterų. Aš turiu 4 vaikus iš praeitų santokų. Ar ne? Moteris yra daiktas. Gražus daiktas. Šalia vyro. Jeigu vyras gražus, dar geriau. Tada du daiktai labai dera. Tai... Kompozicija? Na, galima sakyti kompoziciją, galima sakyti, kad nebūna telefono be pakrovėjo, ar ne? Tai moteris man kaip pakrovėjas iš tikrųjų. Pakrauna, o kartais, kai jos nėra, pasieškai kur kitur pasikrauti. Aš manau, kad kiekviena moteris turi mokėti nusileisti. Iš tikrųjų, ir šiek tiek pažaboti tą savo ego, ir pažaboti ir savo svajones, ir pažaboti savo norus, ir... Viską pažaboti iš tikrųjų. Žiūrovai dar klausia, jūsų kokias plastinės operacijas esate pasidariusi? Žinokite, jokių. Jokių aš iš tikrųjų tikiu, aš nesakau ne, kai ateis laikas. Tikrai manau, gulsiuosi po to skalpeliu, kaip sakoma. Bet kol kas man užtenka va, tokių minimalių kosmetologinių... O ką norėtumėte pasitobulinti?
Viską. Tikrai? Viską norėčiau, kai ateis laikas, bet manau, čia ir su Armandu reikės šnekėti vis tiek, kas jam aktualiau būtų iš mano pusės, ką aš turėčiau pasikeisti, pasidaryti, bet manau, kad jau netrukus ir pradėsim šitą kelionę. Ar nebūna taip, kad jūs jaučiat, kad jis manipuliuoja, pavyzdžiui, antrą pusę? Mano antrą pusė? Ji gali galvoti, ar jūs galite galvoti, kad jį manimą manipuliuoja, ar ne? Bet aš žinau, kaip yra iš tikrųjų. Kol kai ne. Na, būna lėlininkai ir būna lėlės. Aš esu lėlė, kurios stygos yra kietos. Ir aš valdau lėlininkus. Ai, va, taip net? Taip. Ok. Tai jūs turite iki vedybinę sutartį gal kažkokią, tai kad... Kam reikia tos iki vedybinės sutarties, jeigu viskas tavo ir jeigu viskas tavo yra padaryta. Tai čia iki vedybinės sutartis gali, žinot, pasirašinėti tie žmonės, kurie nemoka gyventi. Aš žinau, kad aš moku gyventi. Tu gali paklausti, kokia man profesija, aš pasakysiu, bairį, atsik, gerai. Tai kom tu užsiemi gyvenime, Valentinai? Ką dabar veikim? Nu, aš taip, aš šiaip noriu man, kad aš šiaip, nu, tokioj laidoj, tai iš vis man. Rolandai, nu tikrai. Malonu. Tikrai. Ačiū, kad atėjai. Nu, matau, iš netoli atėjai. Jo, nu. Kaimynas. Tai virš iš viršaus. Tai aš ko musiemu, ar ne, atsiprašau labai. Tai. Nu, tokio gal myslį užduočiau. Jeigu Sabonis būtų menininkas, tai kas jis būtų? Submenininkas? Didmenininkas. Didmenininkas? Taip, taip, tai aš didmenininkas. Geras. Ok, tai tu iki šiol dar darbuojasi, ar ne? Ne visi pinigai uždirbti, kaip sako. Nu jo, grafikas yra svarbiausia ir aš tau pasakysiu, darbė yra grafikas. Ir jeigu tu gerai susidedi grafiką, tada ir trafikas geras, ir... Nu, ir pofikas tas gyvenimas. Ir tada, visi, tada gali jau, kaip sako, dėti pofiką. Valdinai, bet gi ne viskas, taip viskas paprastai prasidėjo. Tu dabar čia lengvai viską pasakoji, žinai, aš kiek atsimenu, tai tu vakarais grįždavai vėlai, sti atsikeli, žinai, apie tave visi straipsniai rašo, kad tu keliauji po pasaulį ir keli Lietuvos ekonomiką. Kaip yra iš tikrųjų? Nu, ne po pasaulį aš keliauju, bet gal ir teisingai sakai, kad, matai, aš po būtus vaikštau, ar ne, ir prekės siūlau, ir... bet kiekvienas būtas, tai irgi tam yra tam tikras pasaulėlis, ar ne? Ir jame gyvena žmonės, jie turi savo gyvenimus. Ir tai yra jų pasaulis. Ir aš tos pasaulius aplankau ir papildau, ar tai peiliais, ar piniginėm. O kas tau svarbiausia yra gyvenime? Man pinigai. O kiek tu uždirbi? Tai vat mažai. Dėl to man ir svarbiausia yra pinigai. Noris jų daugiau, bet man svarbu pinigai ir kad iš juos galėčiau... Pirmą kartą bare sėdžiu ir šneku. Šiaip atsisėdu, tyliu. Marius klausia, Krakys, kodėl nebekuri savo video blogų kaip seniau? Būdavo labai įdomu. Tu apie prekes darydavai ar nedarydavai? Jo, nu tą norėjau tą unboxinimą jo. Daryti. Bet, nu, aš vieną kartą, nu, kaip sakoma, nu tą, atvežė apsiuntinį, aš pjoviau, aš persipjoviau venas visas, nu, per tą ir tiesiog ten, nu, sakiau, viskas. Ir mano žmona, Veronika, sako, nu, pabaigsiu su šitais. Nes, žinai, nu, man brangiai kainavo iš tikrųjų, o nieks nežiūri. Va, nu, Krakys va žiūri. Ir viskas. Ir viskas. Nu, tikrai buvo peržiūrų, keturios peržiūros. Nu, jau daugiausia čia yra. Dvi iš tavęs jaučiu. Ką? Dvi pats kur pažiūrėjau. Nu, dvi pats pažiūrėjau, nes, nu, trečios nebegalėjau žiūrėti. Valentinai, o kokie yra didžiausi mitai, pavyzdžiui, apie tavo darbą? Daug kas sako, tavo labai lengvas darbas. Ateini, atidaro duris, parduodi. Tu perduok jiems, kad lengvas. Tu praeik va tiek būtų. Žinai kaip, dabar dar durys su kodais. Kol tu paskambini, kol tave tris kartus pasiunčia, kol tu gauni kodą. Nu, aš vaikams dažnai būna saldainė, tada man visus kodus jie. Tu. Nu, žinai, kur gyvena vis tiek, ar draugai, ar klasiokai. Man visus kodus, aš tada susirašiau, aš turiu visą lentelę, visą rajono, viso šito, visų kodus. Nu, tiesiog, toks matrica tiesiog yra. Mano, nu, matrica tokia, kad... Ir vat, nu, tai va, tai baigtų nelengva tikrai, kiek sulaukia ir kažkokių ir grasinimų, žinai. Vieną kartą mane čiut ir nepapjovė su to pačiu peiliu, kurį aš pardaviau. Supranti? Vat kokia yra likimo ironija. Ar ne, tu parduodi, tu įsiūlai, ar ne, tu įsiūlai. Tai kitą dieną aš matau, kad žmogus, nu, pirkus, tai aš atėjau jam pasiūlyti. Ir jis tada paėmė tą peilį, sako, apgavai, čia yra ne Damasko plienas, ar ne? O plienas, nu, kokį plieną gauna, tokį pardavinėjai.
Tai tu atsiliepk, jeigu reikia. Ne, viskas gerai, viskas gerai. Nu, tai va, žinok, tikrai sunku būna visokių situacijų, tai bet aš grįžtu, žmona man padeda, mano žmona labai įdomi yra. Vat aš tik žmona geriau klausinėkit, nes žmona man rašytoja. O žmona jinai rašytoja, jinai okay. Rašytoja. Kaip tu, kas geresnio, kaip tu gyveni dabar? Gyvenu dabar taip, knygomis. Ok. Nes rašau. Labai intensyviai ir ta šeimininis gyvenimas ir karjera man taip susipynė viskas, bet... Kaip tu spėjai? Žinai, kodėl vės pučia? Ne. Tai va čia tiesiog atsakymas į tai, kad nežinau, taip yra, tai va ir kažkaip spėjau, taip natūraliai turbūt. O jeigu reikėtų taip dienos šeimos prioritetus sudėlioti tau, ar ne, kas būtų tai pirmas, antras, trečias variantai? Tokia. Tikrai šeima. Bet turiu minį, vyras, pavyzdžiui, knyga ir vaikai, kaip sudėliotum? Vyras, vaikai, knyga ir vyras ir knyga. Taip, vyras ir knyga. Kaip sekasi vaikus auginti, klausyk, kokia tu mama esi? Oi, mama, tai aš manau, kad aš esu faina mama. Mhm. Todėl, kad aš iš tikrųjų ir leidžiu vaikams daug, leidžiu pažinti, žinai, leidžiu klyst. Nu, šiaip esu, mano charakteris yra truputį kreizi. O kaip tu galvoji, ką vaikai labiau myli, tave ar tėtį? Sakyčiau, labai keistas klausimas. Aš manau, kad labai netaktiškas, bet aš galiu atsakyti. Aš manau, kad vis tiek, kaip sakant, dukrai tėtis, sūnui mama. Mhm. Tiesiog gal čia taip natūraliai viskas yra. Kaip dabar santykiai jūsų? Žinau, kad tu daug darbo labai įdedi į rašymą, į knygą apskritai, ar taip. Ne? Ar nuo to nenukenčia jūsų asmeninis gyvenimas? Be abejo nukenčia. Ane? Be abejo nukenčia. Kaip tai jisai, pavyzdžiui, kaip gal stebini vyrą kažkaip? Nu, jisai mane dažniau nustebina, ant kiek kartais, bet dabar išgyvenam iš tikrųjų sunkiausią laikotarpį. Yra blogai santykiuose, nemeluosiu. Kodėl? Nu, jisai yra kaip šiek tiek grįžęs prie alkoholio problemų, bet nu, jisai yra praėjęs Minnesota. Mhm. Ir dabar jisai yra šiek tiek grįžęs prie to, tai mes stengiamės vienus kitą palaikyti, bet... Nu, kaip aš nenulaikysiu jo visada, nes nu, aš tiesiog jo nepakeliu, jis kai nulūšta ar kaip, aš nu, negaliu jo palaikyti. Ką tu darytumė? Aš, žinai, kaip aš, kaip ir su vaikais, tiesiog reikia pralaukti ir manau, kad... Ką, jis išsimiega ir... Išsimiega ir būna dar blogiau, bet būna ir geriau. Dabar yra mūsų, kaip, nu, geriausias laikas. Tikrai... Renesansas? Jo, geriausias laikas. Jinai rašo? Jo. O visą tu... dieną. Aš galiu tada nerašyti. Bet klausyk, nėra buvo per tą laikotarpį, kad atšalo, pavyzdžiui, kažkaip tai staiga jausmai, palaipsniui, ar visą laiką viskas buvo gerai? Yra buvę, bet aš nenoriu apie tai šnekėti. Buvo ne tik atšalę, mes ir buvom atskirai gyvenom. Tiesiog, bet ten buvo, nu, ten buvo tiesiog... Ai, nu, jinai norėjo mano prekių, nes man tada verslas pradėjo sekti su prekiam, supranti, ir jinai tada jau gal ir skirybų, nes mato, kad tada dalintis parduotuvė. Nu, bet tų istorijų, tu pats žinai, tokių istorijų čia dabar pilna. Kas iš jūsų daugiau uždirba, tu ar vyras? Nes aš žinau, kad jisai pluša taip pat nemažai. Taip, bet, nu, jisai pluša, žinot, bet, nu, negaliu sakyti, kas daugiau uždirba, bet galiu tik pasakyti, kad... Aš irgi plušu ir uždirbu daugiau, oi, sakiau, šito nesakysiu, bet nieko, mes negaliu sakyti. Jeva C. klausė, ar tiesa, kad vienas iš jūsų yra santykių frikas, tai yra mėgsta kontroliuoti antrąją pusę? Aš negaliu šito pasakyti, nu, jeigu jinai pamatys, tada nu, tu pats supranti. Nu, tai va tame ir yra. Klausyk, mūsų laidos partneris klausė tavęs, ką gyvenime teko paukoti, siekiant karjeros aukštumų? Ką gyvenime paukoti? Nu, matai, šiaip aš gerčiau visą dieną. Mhm. Bet, nu, reik dirbti kažkiek vis tiek, tai va, tai ir paukojau, laiką. Gerimo tą? Taip, atsipalaidavimo tiesiog, nes, nu, matai, daug dirbi, reikia ir atsipalaiduoti. Tai trūksta laisvalaikio? Labai.
labai aš ir hobių neturiu, ir nieko neturiu, bet, nu, turiu žmogų. O kokią norėtum hobį turėti? Hobį? Man labai patinka kortom. Nu, kortos tai jau man. Aš jau tą tokį Man atrodo, visi santykiai būtų puikus, jeigu ne jo motina. Bet tikrai aš nenoriu nieko sakyti apie jo motiną. O kas tikrai. Ten negerai? Nu, jinai yra blogas žmogus, bet sakau, nenoriu apie tai kalbėti, jinai yra bjauri boba. Bet... O ką jinai tokio bjauraus daro? Nu, man buvo keista iš tikrųjų, kai mes pirkom butą. Jo. Tai pavyzdžiui, mano mama tai įnašui davė, jo mama nedavė. Kodėl? Aš manau todėl, kad jinai... Aš manau, kad jie neįtikau visą laiką. Jie nepatiko, kad aš domiuosi dalykais. Jie nepatiko labai daug, ką aš darau. Kad... Pavyzdžiui, ką jinai galvoja, kad tu per mažai rūpinėsi Valentinu patarkiu? Manau, kad taip. Bet, žinot, aš negaliu būti jo motina. Jisai motina jau turi. Kaip jūs susipažinot? Susipažinom labai įdomiai. Mes susipažinom kelte kintai. Į smiltinę. Ok. Jinai kėlėsi. Romantiškai visai. Jo. Nu mes, aš kaip pamačiau ją, jinai pamatė gale, nu kur tie du tokie nusileidžia, žinai kai. Mes ant jų stovim ir lipti į krantą ar ne. Ir mes grįžom atgal. Ir mes taip padarėm kokie 34 reisus. Supranti? Mes bučiavomės visą laiką, supranti? Pirmin atgal, pirmin atgal. Jo, ir tas keltas pirmin atgal ir išlipom mes jau kaip pora. Mes susipažinom keltę. Iš pradžių galvojau, toks simpatiškas vyrukas, tik matau, kad biški trūkės. Nu ir aš išsilaipinau ir aš pasideginau, prabuvau pležę, ten praktiškai visą dieną ir aš grįžtu į keltą ir žiūriu, tiesiog tas vyrukas simpatiškas, dar jisai trūkės. Ir aš tada, nu negaliu kažkaip tai palikti, niekam jisai nerūpė, tada dar stipresnė buvau didesnė, šiek tiek svėriau daugiau, žodžiu, aš jį tiesiog iškėliau ir pasodinau jau ant soliuko, mes išsikvietėm greitąją, žodžiu. Ir, nu, kažkaip, nežinau, bet tie jausmai atsirado, kai jau ir lašelinė jam pastatė. Yeah. Jis išsiblaivė ir... Prisiminus visus jūsų santykių metus, ar ne, koks būtų toksai gal ryškiausias ar fainiausias nuotykis jūsų gyvenime, žinai, gal kažkoks pradžioj, kai tu supratai, kad ir jis ir bus tavo vyras, žinai? Pradžioj. Iš tikrųjų, tai aš kaip tik buvau parsivežus būgnelius iš Afrikos ir kažkaip aš tiesiog, nu aš tokia kreizi, aš atsinešiau tos būgnelius ir kažkaip aš pradėjau grot ir jis pradėjo grot ir pradėjo mušt varpai bažnyčias ir mes grojom tą pačiu ritmu ir tiesiog atėjo ta akimirka ir aš supratau, kad tai yra ta žmogus. Su kuriuo noriam žinai mušt būgnelį. Su kuriuo noriam žinai mušt būgnelį.